Taigi kaip gauti tą nemokamą vieno mėnesio vietą serveryje. Tai parodau. Žiūrėk, jūs pausite nuorodą, kur yra po video arba šalia video, kur bus turbūt ir parašyta, net neatsiminu dabar kaip, bet tiesiog parašyta, kad būtent e, užsisakyti. Ne, nemokama, užsisakyti nemokamai. Ir atsid, paspaudę jūs tą nuorodą atsidarysite tokį, būtinai per tą nuorodą, būtinai. Nes tai yra tiesiog specialiai sugeneruotas mums. E, mums specialistų generuotas puslapis. Tai yra, kad nuo ko pradėsime, tai yra bus paslaugų užsakymas su atmerkakis, čia ir būtent pavadinimas, kad per atmerkakis. Tai dabar vardų zonos registracija, kam čia reikia žinoti. Jeigu jūs neturite vartot šito re... domeno, kaip sakoma, arba to vardų zonos, tada jūs galėsite būtinai, siūlyčiau, užsiregistruoti, nes jūs realiai tai serverio paslaugų nu, negalite turėti be, be domeno, nes jokios naudos nebus. Tai... Domainas kainuoja 25 datus. Čia yra net, čia negalima, čia tiesiog jisai netgi pats gytis perka iš e, domenų registravimo centro. Tai yra tas pats kaip firmas pavadinimas. Ir firmas pavadinimo, ne, kaip ir, kaip ir firmas pavadinimo, tai ir šit čia reikia tiesiog užsisakyti, nusipirkti, kad būtent tas pavadinimas galėtų, kuris ir būtent nukreips mus. Tai jūs kaip ir žiūrėjote į Facebooką ir visus kitus tos, pasirinkite pavadinimą, kuris jums atrodo tikrai teisingas. Jeigu turite klausimų, tiesiog komentuokite žemiau, paklauskite galbūt ar, ar pasitikrinkite kitų žmonių, paklauskite, ar kiti jam atsakys, ar tas tinka ar netinka. A, bet jeigu jūs tai susigalvojate, arba bent jau turite gerą idėją, tiesiog registruojate ką dar. Pas registruojate naujų vardų zoną, įvedate ten koks nors e, agurkų meistras, ne? Meistras. E, jeigu jau turite vardų zoną, tada jūs spaudžiate. Vardų zoną ir rašti savo jau, kur yra. Su, su galūne LT ar ne. Ir pat, pavyzdžiui, mes tada vėlgi agurkų meistras. Ir tęsti registraciją, aišku, LT geriausia pasirinkti, arba bus 25 litai. Ir, ir pasakys mums, ar laisvas, ar galime registruoti, ar bus nelaisvas, nes tada reikės e, kitą rinktis. Ir dabar e, tiesiog tęsti registraciją. Ir mes jau čia vat, automatiškai gausime. Yra 15 litų tiesiog mokestis, kuris nuimamas čia visiškai nemokamai. Jums visiškai nemokamai šitas paslaugai yra. Tai yra, kad paslaugų užsakymas atmerkokis yra P1 planas, tiesiog toks variantas tikrai geras. Ir mes toliau e, tęsime registraciją. Ir būtent internetų zonos registracija palaikymas, virtualus planas. E, 30 litų tai yra PWM, tai 30 litų kaina bus to domaino su PWM. Ir jūs gaunate serverį. Tai tęsti registraciją ir tiesiog arba užsakovas įmonė, organizacija ar fizinis asmo. Supildote visas duomenys, paudžiate patvirtinimą ir jūs gausite elektroninį paštą, kuriuo patvirtins. O toliau per kelias dienas mes suinstaliuosime, jums padėsime, kadangi prieimas mums duotas bus, mes suinstaliuosime jums būtent blogą ir duosime netgi grinai jau paruoštą blogą, kur galėsite iš karto dėti ir informaciją ir keisti. Kam ir toliau parodysiu, nes kad jūs sėktumėte iš paskos ir kartu su manimi, ką aš jums tiksliai parodysiu, tai yra jūs turite turėti jau sistemą blogą, nes kitaip bus tikrai neįdomu, tiesiog atsilikinėsit, nebent puslapiai jau savo turite, bet geriausia yra naudoti tai, ką aš rodau, nes parodysiu pačius geriausius, efektyviausius rezultatus. Ir viskas, užsisakote, jūs rašėte su savo domenės, patvirtinti užsakymą ir gausite elektroninį paštą su prisijungimo domenimis, bet kadangi skau. Jums nereikia nieko daryti, tiesiog aš jums padėsiu su savo keli, e, žmonėmis, padėsime, instaliuosime būtent už jūsų tą visą sistemą, labai greit, ten gal penkias minutės užtrunka, aišku, kai žinai, ir jūs turėsite beikiant į puslapį ir galėsite iš karto pradėti būtent informaciją dėti ir netgi eisime kartu, parodysiu tiksliai, ką dėti, kaip dėti, kur dėti ir turėsite grinaivo ekrano vaizdą ir žinosite kaip. Paprastai labai net negalvojant, sukurti kažką tokio, kas jums atneštų ir pinigų, ir laisvę, ir kontaktų. Tai tiek. Ramūnas iki.